Pirmiausia, tai turbūt reiktų pasakyti, kad Kauno kolegija, ko gero su Vilniaus kolegija yra dvi pagrindinės Lietuvos kolegijos ir didžiausios, kurios turi didžiausią potencialą tapti taikomųjų mokslų universitetais. Čia turėčiau paminėti, kad vyriausybė dėjo nuoseklias pastangas išskiriant, suformuojant tam tikrą viziją, kad Lietuvoje studijos turėtų būti grįstos moksliniais tyrimais ir tam, kad tos mokslinius tyrimus įvertintumėm, yra visa vertinimo sistema, ir įvertinus bus galima galvoti ir apie profesinę magistratūrą, kas leis jau plačiau galvoti apie studijų procesą taikomųjų mokslų universitete. Lyginant Lietuvos ir Suomijos modelį, man atrodo, kad Lietuvai dar yra kur pasitempti dirbant su verslu, atliepiant tam tikros verslo poreikius ir aktyviai įsitraukiant į pokyčius versle. Ką kolegos iš Suomijos minėjo, kad universitetai yra tie fasilitatoriai, kur patys eina proaktyviai į verslą ir ten siūlo jiems tapti efektyvesniais, dalyvauti inovacijų kūrime. Tai man atrodo, kad šitas potencialas dar yra neišnaudotas. Maybe if I highlight some important points. So first of all, I think that the practicality is the one thing. So the collaboration between of different companies and other institutions is extremely important. So for instance, when you are educating of different students, for instance engineers, for instance the manufacturing industries, you need to be able to collaborate with different companies so that they know what kind of professionals you are getting to and what kind of degrees you are giving. The second thing is that while you are collaborating with the companies, the important thing is that you are doing as well the research and development activities in there. And especially the applied research and development activities are really important. Like I said, the sustainability, for instance, is now heavily focused in many companies, and especially when we are thinking SMEs, they will for sure require as well support. So acting like a facilitator is really important.